meilė iš pirmo žvilgsnio. Čia buvo toks užsakymas, aš parke dariau keletą skulptūrų, atvažiavau ją statyti ir kažkaip, nežinau, tada suvokiau, kad tikriausiai čia reikėtų ir pasilikti ilgesniam laikui. Nes gamta ir visa kita kažkaip labai, labai užbūrė. Kai atsikraustėm čia, įstojau į akademijos magistrantūrą, tai kažkaip irgi įtaką padarė, tai tiksliai nežinau, kiek kas ką įtakoja, bet iš tikrųjų galbūt, manau, gal toks labiau atsipalaidavęs esu ir kažkaip nebesureikšminu, anksčiau tos parodos būdavo tokios, nu, kažkaip labiau išbaigtinės tokios, dabar tai Birštonas, manau, čia netgi pavadinimas gal ne visai toks turėjo būti, aš ir Birštonas, bet Birštonas kaip žaidimo aikštelė. Tai aš kažkaip taip suvokiu, kad tai yra vieta, kur galima džiazuoti, kur galima atsipalaiduoti, žaisti. Manau, kad birštoniečiai per šias tris paras bei svečiai galėjo pakankamai plačiai matyti, pradant mūsų bičiulių susigiminiavusių miestų, baigiant Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestru, bardo koncertais ar populiariom pop grupėm, kokybiškom parodom, naujais atidarimo akcentais. Ta prasme, miestas iš tiesų atgyja. Ar užtenka birštoniečių kolektyvams vietos na miesto šventės scenoje? Ne visada visus rodome, sakykime, pernai rodėme moterų chorą ir folklorinį ansamblį, šiemet jau nerodėme, leidom pailsėti, kitus pateikėme. Ta prasme, jau vien tai, kad mes turime iš 12 kolektyvų 5 aukso paukštes, tai liudija, kad praktiškai visi artėjom prie aukščiausios kokybės. Šiemet puikiai mūgė. Mums labai čia smagu yra prekiauti visada. Kažkur kitur esat prekiavus, kad galit palyginti Birštoną su kitais miestais? Ne kartą esam prekiavę, nu kaip čia labai aktyvi mūgė, palyginti labai aktyvi. O žmonės ką, sūrius parduodat, kai ką žmonės domisi, klausinėja, iš ko pagaminti, kaip? Būtinai klausinėja ir domisi ir pasakoju ir jau vat, net gerklę skauda, bet labai smagu bendrauti su visais. Labai paliko įspūdį. Buvom Druskininkuose va čia, kada prieš porą savaičių, ne gal? Čia gausiau visko. Aha. O tai kodėl tik vieną mentelę? Ja, tik pradėjom. Va dabar laukiam šeiminikės, dar dėrėsimės dėl vieno daikto ir dar antrą įsigysim. Ar pasidėrėt pavyksta? Nu, pavyksta.